kai iš tikrųjų yra tokia, kartais pradedi nesustoti, bet aš tikrai nekaltinu jūsų, nes mes tik ilgai nesėdėsim. Bet paradoksaliai yra šiokia tokia situacija medicinoje, mes vis mažiau vartojame augalų, vis mažiau gydomės augalais, vis daugiau gydomės cheminiais preparatais ir medicina linkusi tai daryti, linkusi nepasitikėti augalais. Onkologais mes visą laiką ginčijamės, kad reikėtų vartoti chemijos metu ir prieš operaciją ir po operacijos vartoti augalus. Bet jie sako, mes nežinom, kaip suveiks. Ir jie savotiškai teisūs, juk reiškia, jie labai įtakoja reiškia tų statymų, tų struktūrų, tų algoritmų, kurie yra suformuoti gydymą. Taip pat iš kitos pusės labai sunku rasti ligonį, kuris galėtų gydyti savo galais. Dėl to, kad tam reikia labai daug tokių nuoširdaus, ramaus ir lėto reiškia gyvenimo, kada jis iš lėto vartoja ilgą laiko tarpą, aš jeigu kas girdėjo paskaitos, vis laiką sakau, reikia ne čiobrelius vartoti ne 3-4 dienas, kuris augalas, kuris labai gerai padeda kokliušui gydyti, kai spastiniai kosuliai, kai gleivių daug, kai vaikas, reiškia, ir temperatūros turi, ir ypatingai rytiniai kosuliai, ar vaikui, ar vyrui, kuris iš ryto atsikėlęs kosėje, ar kosėje niekaip negali išsikosėti, tada bando skirti antibiotikus, kas nelabai teisinga. Reikia laikytis tos vienos dienos pasniko, kad kvepavimas būtų lengvas, indas turi būti tuščias. Ir tada, reiškia, įvesti tos augalus, kvepiančius, aromatinius, kurie ir kartu ir diuretikai, valantis, reiškia, ir kartu pagerintis kvepavimai, skaidantis gairas. Čia brelis šitą labai puikiai daro, bet jis negali būti vartojamas 3-4 dienas. Mes petri lėkštelėse matom, kaip pasiems stafilokokus, streptokokus, kurie reiškia, dažniausiai yra vyrių sukėlėjai viršutinio kvepavimo takų ligų. Tai jie tiesiog nuo čiobrelio arbatos miršta, nyksta, ten reiškia, niekas neužauga. Aš net lyginčiau čiobrelį su augalu, kuri Egipto karalius Kasparas atnešė Jėzui. Tai myra. Myro sakai, reiškia, jeigu suvoktumėm, ką tai reiškia, kodėl atnešė myros. Dėl to, kad myra tais laikais buvo ypatinga, ir reiškia, neleido mirti nuo, reiškia, sepsių, nuo uždegimų, nuo kažkur, nes man žmonės anksčiau gyveno labai trumpą laiką, 31 metai, maždaug 27 metų, 19 metų, pirmą pusę. Ir aš vis laik sakau, labai gera mirtis, nesulaukus atpildo už gyvenimą, senatvė yra kaip skaistykla. Reiškia, mes turime tada, reiškia, sumuotis. Bet mirti labai jaunam, kad jaunam jėgų netikėtai, greitai, reiškia, tau strėlė pataikė, tau šiltinė atėjo, maro bacilą, choleros bacilą, reiškia, užkvietė ir tau didelių šansų nebelieka, bet tu miršti jaunas. Ir atrodo, tu, reiškia, neiškelti tos senatvės, to amžiaus, kada iš tave, aš suprantu, visą laiką turi pasakyti žiauriai, kad kai tu netenki savyje gyvulio, reiškia, kada tu pradedi suvokti, kad reikia tapti, atsirasti tavyje žmogus. Nes ir suprantat, mes esam visą laiką norim pasirodyti, būti gražus, mes arba moteris, arba vyrai, mūsų lytinė sistema daug ką sutvarko, tiesą sakant, moteriškas estrogenai, vyriškas testosteronas sutvarko ir cukrų, ir cholesterolį, sutvarko, reiškia, ir adrenaliną. Moterį mažiau, vyram daugiau, vyrai gali neverkti žiūrėdami gerą filmą, kai žmona bliauna šalia sėdėdami. Nes jam tos testosterono daug, jisai reiškia gali būti šiek tiek kietaodis ir viskas labai susitvarko, bet ateina laikas, kaip pasakau, kai mes pradam senti nuo 52 metų ir mes pradam bliauti kartu su žmonomis. Nes graudu nuo gerumo, prasidedant graudumas nuo gerumo, prieš ir ašaros plūsteli. Paradoksas, aš laik pasakoju, man baba neleisdavo, reiškia, raiškia, kai sakydavo, tu berniukas, tu negalibliau, tu nebuvo, nesakydavo. Ir aš, aišku, kai nematydavo, gal kai nugriūdavo, paverkavo, bet kai, reiškia, kai atsirastavo, kai matydavo saugose, aš prikasdavo lūpas ir, nu, aš nebuvo, aš negaliu verkti.
visą gyvenimą, reiškia, ta istorija tęsiasi, nes aš noriu pasakyti, kad vyram tapti žmonėmis yra žymiai sunkiau negu moterims. Jie netampa žmonėmis. Jie ne dėl to, kad aš paniką turėčiau, bet dėl to, kad jie visada traktuojami kaip vyrai, kad vyras tu esi. Tu net negali, aš ir dabar bijau valgyti tešlos, kad papai neužaugtų. Nes papa man taip sakė, kad papai užaugs, kai tu valgysi tešlos. Mes per kūčias gabuliodavom, mes žvežikus darydavom. Aš pažiūrėdavau babos papus ir nusprendžiau, kad nevalgysi. Ir matot, tos visos istorijos yra susiję, kad reikia pažinti žmogų, pažinti augalą ir suvokti, kas, kada galima vartoti, kaip vartoti, kas tingdo kraują, nes man visą laiką atrodo kartais labai jokinga, kada, ne jokinga, bet gan tokios yra vyraujančios nuomonės, kad dilgėlė sukrešina kraują. Supraskit, kraują sukrešina, kai tu atsisuki ir sustingsti iš baimės, kai tu reiškia paraustis pykčio ir kada tu pažaliuoji iš pavydo. Čia yra kraujo krešėjimas, tampa tikrai, tikrai to žodžio prasme. Reiškia, jisai žymiai stipresnis, jisai reiškia gali sukrešinti iki tol, kad iki infarkto insulto, kaip bus. O mes vargšiai dilgėliai, kuri mums kalcį, kuri padeda susvarkyti su mineralų kalciu, kad mes turėtume pavidalą, senatvėje mes pavidalą turim taip pat išlaikyti. Ir reiškia, mums reiškia, kad mūsų raumenys būtų elastingi, kad mūsų raiščiai būtų geri, kad mūsų kaulai būtų stiprus. Mes turime vartoti dilgėlę ir pavasarinė dilgėlė, jinai ypatingai vertinga. 12 brolių juodvarnės lakstančių tapo žmonėmis, nes jūs esu numesgė dilgėlių baltinius. Čia yra pasaka, reiškia, farmakognostinė, reiškia, apie vaistažodis. Bet jinai iš esmės dus esminius dalykus pasako, svarbius medicinai. Reiškia, dilgėlė išsaugo žmogaus pavidalą. Reiškia, su stiprus kaulai, elastingi raumenys. Dėl to, kad ten yra toks fitokinonas, tokia medžiaga, vitaminas, nešiau savo specialybę, lendu. Yra vitaminas D dilgėlė, yra kalcio dilgėlė, yra eilė mineralų dilgėlė, yra folinės rūgšties, yra labai daug medžiagų, kurios pavasarį labai vertingos organizmui, nes matot, senatvė prasideda dėl to, kad inkstų sistema silpnėja, o dilgėlė yra vienas geriausių diuretikų. Reiškia, švelniai vaidinantis, neleidžiantis verkti iš gerumo, nes antikščiai yra pavaidinami taip pat, kurie dažnai gyvenime išsenka nuo kavos ir kovos. Vadinasi, mums dilgėlę reikėtų neužmiršti ir pabandyti ją panaudoti, ypatingai pavasario laiku, nes jeigu reiškia, mes vartosim vėlesniam laiko tarpę dilgėlę, kad pavasarį surinka, gal iš tikrųjų turi įtakos kraujo krešėjimui, bet pavasario žmogus yra kitoks. Mes vis tiek susirinkom, pavyzdžiui, joninio reiškia, išvakarėse. Ir reiškia, aš apie tai norėsiu pasakyti, kas yra joninės iš mano pozicijų, reiškia, mano supratimo. Tai, bet mums laikas labai svarbus, mes augalų vartojame čia vėlgi, vieną kartą galima, kitą kartą negalima, kitą kartą, reiškia, ruduo. Kodėl, pavyzdžiui, kiaulpienė yra geriausia rudeninė šaknis, o ne pavasarinė. Pavasarinė šaknis yra žiemą iškentėjusi, dar maitinanti buvusi, reiškia, polisacharidai sumažėja. Ir nes jeigu norima švelnaus poveikio į tulžies apykaitą, kad tulžys nesilietų laisvai, to labiau gal reiškia, pas jūs tulžies pūslės nėra išoperuota, o jeigu yra galnai susisukusi sukrėtėjusiam seneliam po uždegimu, tai jums žymiai geriau yra vartoti, reiškia, rudeninę kiaulpienę, kuri yra pilna tokių švelnių polisacharidų, maitinančių medžiagų, kurie neleidžia kartuminams taip stipriai veikti, reiškia, taip stipriai skatinti tulžies įsiskirimą iki akmenligės priepuolio. Arba dar daugiau, reiškia, jeigu tulžies pūslės nėra, galima ir žarnynas dirglus pasidarys. Tuo labiau, kad žinot, visi kartuminai, reiškia, stabdo virškinimą. Ir jeigu mes vakariečiai žinom, kad kartuminai, reiškia, truputį kartumo ir seilės tekės laisvai, ir virškinimo, reiškia, sultis tekės laisvai, tai nėra iš tikrųjų. Mažos dozės taip, bet normalios dozės, ilgesnį laiko vartojimą, mes turime vartojant ilgiau, 21 dieną, kaip pavyzdys. Tai mums, reiškia, kažkurioje vietoje atsiras gumbas skrandyje. Mes suprasim, vartodami kiaulpienių šaknis, vartodami galbūt net tulžies apykaitos kokią sutrikimą,
dėl kepenų darbo, bet vartodami dėl to, kad reiškia yra tikimybė susirgti krūties vėžiu arba jau yra krūties vėžys, nes kinų medicinoje kiaulpienė yra krūties vėžio pagrindinė gydymai, pagrindinės augalas, tiek profilaktikai, limfos drenažai ir taip toliau, jeigu tinsta, ypatingai viršutinė kūno dalykas nors, reiškia net brinksta pakiai, tai mes vis dėlto turime, reiškia, ją naudoti ir jeigu mes ilgai ją naudosim, mes iš tikrųjų galim valgyti, turim šaknį. Šaknį, kuri telpa ir delną. Tai ką tai reiškia, tai suvalkiečiai delnai įsivaizduoja didesnį, bet tai valgomas šaukštas. Nes valgomas šaukštą kiaulpienių į dieną, 21 dieną vartoja, iki tol, kas sustos virškinimas. Ir tada moteris, kuris pasižiūrės, sakys, kiaulpienė, paskaitys, kiaulpienė turi varantis augalas, diuretikas. Limfos drenažą gerinantis, sedatyvus, raminantis, 14 amžiai, kiaulpienė naudoja miegui gerinti. Ir tik šiandien irgi apie tai nereikėtų užmiršti, išmaišyti su varnalėšom ir valgyti varnalėšų ir kiaulpienių šaknis per pusę. Bet prisiminant, ką aš bandžiau pasakyti, kad nesustotų virškinimas, įdėti kmynų, krapų, pankolio pelenų, sėklų, kurios turi aštrumo, gal net ir kartais galima ir pipirų. Dėl to, kad reiškia, įdėjus šitos augalus, mums tas aštrumas neleis sustabdyti virškinimą. Ir dėl to vis augalas iš karto, reiškia, kiaulpienė turės ir, reiškia, naudą, bet neturės to pašarinio poveikio, kuriuos mes galime prognozuoti ilgai vartojant bet kokį augalą, bet kokį augalą.